Labas. Taigi, iššūkis baigėsi, jau mes kaip ir 7 valandas beveik praleidome, 6.40 praleidome kelyje. Ir buvo labai nuostabus tas. Šitas video, kurį dabar matysite, buvo filmuotas GoPro kamerą. Norėčiau padėkoti draugams iš Promaxa už šitą nuostabų mountingą, nes tikrai buvo tiek dviračių, tiek bėgant, tiek važiuojant. Buvo iš tikrųjų labai, labai patogu važiuoti. Sėma, greitai, tikrai labai ačiū, kad paskolino, leido naudotis. Ir būtinai čekinkit Promaxa puslapį. Ten rasite labai nuostabių tokių dalykėlių, kurie tokiems renginiams ar šiaip kažkokiai turizmo situacijai labai tinka. Tai va, žiūrėkit dabar šitą video. Audio Jungle. Hey, hey.
Audio Jungle.